liktais dviejopi jausmai apima, liktais randies San Franciske. Iš kitos pusės, įdėmiau pasižiūrėjus, liktais randies Brazilijoje. Ne, Brazilijoje šitas žmogienas yra ant aukšto kalno pastatytas. Bet tema labai panaši ir ta pati. Parkelis persmengtas katalikizmu. Visur kryžiai, katalikiškos skulptūros, nu ir žmogienas didelis, su žaibolaidžiu pakauši. Atrodo, dievas dievą turėtų saugoti, bet atsarga gėdos nedaro. Įtaisė anteną už ausies. Gal su kosmosu ryšį palaiko, kas šiai jis žino. Sunkus šiais laikais tiesioginis bendravimas, trukdžių visokių, radio ryšys, wifi'us ir visi kiti žmogienai su savo radio stotim trukdo susisiekti, tai aukštai iškėlė to reikalą. Taip, parkelis gražus, aišku, norėtus giedros dienos visą tą grožį pamatyti. Didžiausias tiltas Portugalijos. Didingas vaizdas. Sąsiauris link Lisabonos einantis. Ten toliau Atlanto vandenynas. Persikėliau su keltuku. Pasižiūrėjom Jėzų Kristų didelį. Buvau matęs prieš kokius 8 metus, gal daugiau truputį. Bet važiuodamas va pro šitą tiltą iš tolo naktį ir galvojau, kažkada tai sugrįšiu čia. Tai va, sugrįžau. Aišku, galbūt sugrįšiu ir dar kartą su ko nors. Tai va, tiek žinių. Vieta telefone vis mažėja filmuota, tiek noris daug ką pasakyt, parodyt, bet visko neįmanoma. Reikia rinktis prioritetus. Tai iki malonaus.